Labą dieną, mėlyi šeimyną. Dabar ties yra pusė pirmos dienos, šeštadienis. Simonas atvažiavo pasimatyti su Ryanu ir jau išvažiavo. Tai dabar tvarkausi. Iš tikrųjų turiu makijažą. Jie susidėjusi čia ir reikia išsivalyti dėžutes ir taip pat apsitvarkyti namus, išsiplauti lauką ir palauksiu, kol Ryanas atsikels, nes vakar jam labai pilvas skaudėjo, tai atsikėlė su labai bloga nuotaika, daviau vaistų, tai nuėjau vėl prigulti. Aš nuvežiau šunis iš tikrųjų prie savo draugės namų, jinai turi daug vietos, tai pasivaikščiojo jos rajone. Na, čia yra makijažas, kuris atrodo taip. Na ir indeliai, kuriuos reikia praplauti, reikia paorganizuoti namus, aptvarkyti. Atrodo, kad važiuočiau į safarį. Man patinka tokios spalvos, jos tokios švelnios, paprastos, neutralios. Esu pirkusi visą šį derinį. Iš tikrųjų, nėra derinys, bet suderinau antrų rankų parduotuvėje ir kainavo keli eurai. Šiandieną nevažiavau sportuoti, bet aš tikriausiai nuvažiuosiu truputėlį vėliau. Dabar yra be 24, Ryanas nekaip jaučiasi, vežu aš jį į polikliniką pasitikrinti. Dabar be 15.04. Atvažiavome į polikliniką, vadinasi MMI, jinai yra netoli mūsų namų, apie 2 minutės kelių. Jeigu išeis viduje, pafilmuosiu, parodysiu, kaip atrodo. Jinai yra tokia tajų stiliaus, bet jie kalba angliškai na, ir kainos nėra labai brangios ir tave nukreipia į ligoninę, į didesnę. Ligoninė, žinoma, polikliniką, jeigu reikia daugiau kažkokios pagalbos. Šis rajonas yra netoli mūsų namų. Jame yra labai daug veiksmo. Taip pat yra masažai, kavinės, restoranai. They don't have. Ryanas liko namuose, aš važiuoju nupirkti vynogių ir arbūzų. Ši parduotuvė vadinasi Tesco Lotus ir viduje žinau, kad negalima filmuoti, aplinkui atrodo taip, labai paprastai, dabar po 4.22 poliklinika buvo atidaryta, bet daktarės vaikų nebuvo, sakė grįž 5 valandą, nes pietauja, o vakarieniauja. Atėjau nusipirkti jogurto, taip pat pieno. Norėčiau parodyti, ką aš pirkau šiandieną. Iš tikrųjų, tai nėra savaitės pirkiniai, bet paprasčiausia. Tai yra koldūnai, mango, pienas, jogurtas, taip pat nusipirkau. Tai buvo gerai miegoti naktį, nežinau, ar padės ar ne, bet kadangi aš turiu labai daug pokyčių man, mūsų visų gyvenime, bet man reikia tikrai gerai pamiegoti, aš nusipirkau, pažiūrėsim, kaip bus. Tokių guminukų, Haribo, Coca-Cola, vištienos faršas, iš tikrųjų tai šunims, žinoma, obuoliai. Jogurtas, bet aš jį maišau su medumi. Tokie šokoladiniai, nežinau, pirštai, sakyčiau. Vištiena, jinai labai smulkiai supjaustyta, tai bus šunims. Taip pat šunims. Na ir čia bus mums. Taip pat kiaušiniai, kartais 2-3 kiaušinius per savaitę taip pat duodu šunims. Na ir čia, žinoma, arbūzas. Ryanui daviau, bet jisai nelabai jaučiasi kaip. Labas rytas, mėlyi šeimynėlė, pusė 11 ryto, šeštadienis ar sekmadienis, šiandieną iš tikrųjų sekmadienis, atsiprašau. Aš važiuoju į sporto salę, Ryanas namuose ir jų tėtė atvažiuos, Simonas atvažiuos jo aplankyti ir taip pat važiuosime valgyti sekmadieninių pietų. Nežinau, kuriam pasaulio gale gyvenate, bet
pavyzdžiui, Anglijoje turi Sunday roast, ne, tokia tradicija, taip pat Tailandėje yra tokių, pavyzdžiui, europietiškų restoranų, pubų, kaip sakoma, ir taip pat daro tą Sunday roast. Tai nuvažiuosime, pavalgysime, praleisime laiką kartu. Dauguma klausia, Renata, kaip tu gali išlikti draugai su žmogumi, su kuriuo einate skirtingais keliais. Mes buvome kartu beveik 20 metų ir keliai išsiskyrė prieš savaitę laiko, bet nusprendėme išlikti draugais. Iš tikrųjų, ne tik dėl savęs, bet žinoma ir dėl vaikų, ir taip pat reikia į viską daugiau logiškai žiūrėti ir suprasti, kad jūs bendrausite visą gyvenimą ir muštis pyktis tikrai nėra gerai, nu nebent to nori arba neišvengiama. Bet jeigu yra išvengiama ir tu gali žiūrėti ar eiti per gyvenimą su daugiau mažiau iškeltą galvą ir taip pat nesimušti, nesipykti, yra daug geriau dėl vaikų, geriau dėl savęs ir dėl visko. Tai aš važiuoju dabar į sporto salę. Atėjau į sporto salę, kuri atrodo taip, iš tikrųjų jinai gana faina. Joje nėra daug žmonių, ir visuomet yra laisvų vietų, kur pasportuoti. Sporto salė pasibaigė, iš tikrųjų tik tais geras 40 minučių. Važiuoju namo, užsidėsiu kaukę ant plaukų, ant veido. Aš noriu jums pasakyti, kokią naują rutiną plaukų darau. Aš išsitepu savo plaukus su kauke, palaikau 20 minučių ir po to plaunu galvą. Tai aš plaunu čia, kad žinoma visos tas aliejai ir dešvarumai išsiplautų. Which one? That's now. Yeah. Nežinau, ką rengtis šiandieną. Čia yra švarūs drabužiai, reikia gal kažką. Noriu paprastai, bet patogiai. Vaikų drabužiai sudėlioti. Tai ne tik ant kaukę turiu ant veido, taip pat ir ant plaukų. Ir dabar laikas šokti ir praustis. Atėjau. Vieną vietą vadinasi Hemingvėjus. Labai skaniai atrodo. Na, sveika mėloji šeiminėlė, dabar ties yra be 7 minučių 3:05 valanda. Atvažiavau su Ryanu į šeimininį restoraną, Simonas išvažiavo susitikti su draugais ar nežinau kažkur. Tai dabar aš su Ryanu pabūsiu, taip pat padarysiu darbo ir tada važiuosiu namo. Šiandieną jaučiuosi tokia priplėsus truputėlį, bet nieko, viskas bus gerai. Labas rytas, mėloji šeiminėlė, dabar ties yra 8:30 ryto, pirmadienis, atsiprašau. Greitai šoku į dušą, rengiuosi, užsidėsiu makijažą ir važiuosiu pas psichologę, pas kurią važiuoju jau gerus metus laiko, labai patinka, taip pat jinai padėjo Simonui. Nu, faina moteris. Dabar ties yra apie 10 valandą ryto, be 15:10. Pas mus yra atostogos, nėra per daug ką pasakyti, mano psichologija yra labai faina moteris, su ja mes bendraujame daugiau negu metus. Aš ją labai myliu, jinai mane palaiko, Simoną palaiko. Na va, aprodau, kaip čia yra. Tailandas yra, sustabdau mašiną, Tailandas yra daugiau mažiau kaimas, kuris yra labai fainas. Na va, atvažiavau pas psichologiją, pas ją pabūsiu gerą valandą ar pusantros, važiuosiu pas kitą draugę pasiimti kai ko ir aš pas kitą, nes aš vis tiek manau, kad ši moteris, kadangi aš ją pažįstu jau gal 3-4 metai, bet jinai mano psichologija metai, aš ją, sakau, kaip mano gera draugė, draugai tavo gal ne
turėtų būti psichologai, bet man jinai patinka labai kaip žmogus, kaip draugė. Labai maloni moteris, netgi nueiti kavos išgerti, ne tik atkalbėti apie problemas, ane? Grįžau namo, dabar noriu pasidaryti valgyti. 3 kiaušiniai ir faršas ir truputėlį pakepinsiu, ne truputėlį, bet ką nusišneku. Pakepinsiu ant sviesto ir valgysiu. Tai tokie kaip tajų omletas. Dažniausiai darau su faršu kiaulieną, vištieną, aš padarau su jautiena ir įmuša kiaušinius ir toks mėsiškas omletas. Iš tikrųjų labai skanu, man labai patinka, nežinau kaip jums būtų, bet man patinka. Kurainui taip pat patinka. Masė atrodo taip.